Prienų Žiburio gimnazija ir Sietlų JAV privati University Prep mokykla nuo 2014 metų vykdo kultūrinių mainų programą, kultūrinį kompetenciją ir ambasadoriaus lyderystį. Todėl lakryčio 5-20 dienomis Prienų Žiburio gimnazijos komanda vėl svečiavusi University Prep akademijoje. Dvi savaitės gimnazistai gyveno amerikiečių šeimuose, susipažino su jų tradicijomis, dalyvavo pamokose, aplankė žymius miesto vietas. Pakalbinome dvi projektų dalyvės, kurios pasidalijo savais įspūdžiais ir prisiminimais iš kelionės, bei raginu visus mokinius dalyvauti mainų programuose. Kokiame projekte dalyvaujate? Dalyvavome mainų programoje su UPrep Academy Seattle. Kaip sugalvojote dalyvauti? Tiesiog gal draugai paskatino, kurie buvo apsilankę Sietle metus prieš ir šiaip tėvų paskata buvo didelė. Paskatino draugai ir galvojau dalyvauti mainuose su Prancūzija, bet 3 mėnesiai pasirodė per daug, tai pamaniau, kad 2 savaitės bus optimalus sprendimas. Kokia komanda dalyvavo? Taigi dalyvavo 5 vaikinai ir 2 merginos bei mūsų mokytoja Danutė Kazlauskinė. Ar daug pareikalavo išlaidų ir jėgų šį kelionį? Kainavo nemažai, patiems reikėjo susimokėti už skrydžius. Ar jėgų daug pareikalavo? Turbūt labiausiai varginanti dalis buvo 13 valandų skrydis į vieną pusę. Tai tiek. Kokių skirtumų pastebėjote kasdienėme gyvenime? Jie labai svarbu bendra šeimos vakarienė, tai gal šiek tiek nustebino. Nes pas mus tai netaip įprasta, žmonės labai užsiėmę, turi savo tvirtą rutiną, labai disciplinuoti. Tai mums jie atrodė šiek tiek beprotiški, nes visą laiką skubėjo ir žinojo, ką po ko daro. Ir šiaip gal sveika maistą tikrai valgė, kas buvo keista netgi. Ir šiaip, pavyzdžiui, maniškė šeima labai anksti eidavo miegot, tai irgi buvo gan keista man. O buityje kokie skirtumai? Dideli namai, taip. Įprasta, kad kiekviena šeima turi augintinį. Keista. Šiaip viskas gan panašiai, nebuvo tokių labai kardinalių skirtumų. Nebuvo kultūrinio šoko. O ar susikalbėjote, ar nebuvo sunku persiorientuoti į anglų kalbą? Ne. Šiaip tikrai nebuvo labai didelių sunkumų. O kokių skirtumų pastebėjote mokykloje? Labai jauki aplinka, kiliminė danga, mokiniai klasėse sėdi ratu, labai laisvai bendrauja su mokytojais. Šiaip gan ir panašu kaip mūsų mokykloje, bet jo, kaip ir sakė, jūs tai šiltai bendrauja, neturi knygų, vadovėlių kaip mes, dirba su kompiuteriais, gal tiek tokie skirtumai. Kaip manote, ko galėtų mūsų mokykla pasimokyti iš amerikiečių? Turbūt to jaukumo, kad visi šilčiau bendrauja. Taip manau. Pritarčiau jūs tai. Keliavote 2 savaites. Kokias įžymės vietas aplankėte? Buvom Space Needle, EMP muziejuje. Kur dar? Bill's Foundation. Bill Gates Foundation. Tai yra kaip... labdaros organizacija, kuri remia nepasiturinčius kraštus. Bilo Gateso. Ir jo žmonos Melindos įsteigta. Turėjome galimybę susitikti su Bilo Gateso tėvu. Kaip manote, kodėl verta dalyvauti tokiuose projektuose? Manau, tai praturtina savo žinių ratą, pamatai kitą kultūrą, gali palyginti ir tiesiog jautiesi labiau gal iš prusės. Susirandi draugų. Išbandai save ar moki prisitaikyti. Man asmeniškai čia buvo toks kaip iššūkis pažiūrėti, ar pavyks. Jei vyktumėte dar kartą, ką darytumėte kitaip? Tikriausiai kitas vietas aplankyčiau. Daugiau draugų pabandyčiau susirasti. Tiesiog. Aš irgi bandyčiau susirasti daugiau draugų ir galbūt norėčiau vykti be komandos, kad turėčiau daugiau laisvės. Koks prisiminimas visą laiką primins šią mainų programą? Mano namuose gyveno 3 katės, kadangi šeimos kilmė lietuviška, kačių vardai buvo Zosėja, Gintaras ir Zigmuntas. Man tai vis dar juokinga, turbūt visada atsiminsiu. Šiaip man labai strigo vaizdas pro namų langus, tai tiesiog buvo vandenyno įlanka ir kito pusė miesto, tai labai gražu būdavo naktį.
Ar norėtumėte, o galbūt ir planuojate gyventi Amerikoje ar studijuoti tenai? Aš kaip ir norėčiau, galbūt, bet labai toli. Tad nesu tikra, bet jeigu studijuočiau ir gyvenčiau Amerikoje, tai tikrai ne Sietle. Man norėtųsi kažkokio laisvesnio miesto, Sietlas visgi yra verslo sostinė. Aš kažkaip neplanuoju gyventi užsienyje, labiau norėčiau likti savam krašte. O ar savo draugams siūlysite dalyvauti šiame projekte ateityje? Taip. Siūlyti tai tikrai, nes dalyvauti verta, pažinti vien kitą kraštą, pamatyti, nes galbūt kitą kartą tokia galimybė nepasitaikys. Taip, manau įdomu pamatyti panašumus ir skirtumus tarp kultūrų. Ir pamatyti pačiam, o ne per filmus ar video. O kokio mums lietuviams neįprasto maisto ragavote? Vieną dieną viešėjome Starbucks headquarters, kur visa Starbucks'o valdžia yra susitelkus ir turėjome galimybę paragauti amerikano coffee ar kažkas tokio, kurią parduoda tik Japonijoje. Ir koks skonis? Kavos. O ar ko nors ypatinga? Labai vandeninga espresso kava, tiesiog. Šiaip labai buvo skanios picos amerikietiškos, labai sočios ir tikriausiai Starbucks'o kava kiekvieną dieną mus nelydėdavo mus. Ir šiaip nelabai buvo didelių skirtumų maiste. Kai viešėjote Amerikoje, Europoje, Paryžiuje vyko didėję terorizmo išpoliai. Kaip jūs tai sukrėtė? Ar iš tikrųjų buvo galbūt baisu grįžti namo lėktuvais? Šiaip, kad išgazdino, tai gal šiek tiek, bet nebuvo man baisu grįžti. Šiaip ten visos medijos sukilo, per televizorių nuolat transliavo ir amerikiečiai daug domėjosi apie tuos išpolius įvykius, bet kad išgazdintų, gal ne ypač išskyrus vieną įvykį, kuomet sėdėjome antrame lėktuve Frankfurte ir iš sparno ėmė plūsti degalai. Tai buvo šiek tiek baisu.